Laba diena. Dėkoju prisijungus prie mokymų ginčų nagrinėjimo aktualios grožio paslaugų sektoriuje. Apie kągi bandysime išsiaiškinti šių mokymų metu. Tai yra, kalbėsime apie teisinį reguliavimą, praktiką ginčų nagrinėjimo ypatumus, informacijos pateikimą ir nuotolinės sutartis. Koksgi yra grožio paslaugų sektoriuje kilusių ginčų teisinis reguliavimas? Taigi, kilę ginčai yra nagrinėjami pagal Lietuvos Respublikos civilinį kodeksą, Lietuvos Respublikos vartotojų teisių apsaugos įstatymą, Lietuvos Respublikos produktų saugos įstatymą, Lietuvos Respublikos higienos normas, Valstybinės vartotojų teisių apsaugos tarnybos direktoriaus įsakymą bei kitus teisės aktus. Koksgi yra pagrindinis šių mokymų tikslas? Tai yra mažinti ginčų kilusių tarp vartotojų ir paslaugų teikėjų skaičių. Kad paslaugų teikėjai žinotų, kokios yra ginčų nagrinėjimo tvarkos ir kaip tuos ginčus būtų galima spręsti, informaciją galima rasti internetinėme puslapyje, dažniausiai užduodami klausimai. Pagrindinis tarnybos tikslas yra kuo daugiau kilusių ginčų tarp paslaugų teikėjų ir vartotojų išspręsti taikiu būdu. Kada ginčas užbaigiamas taikiu būdu, tada ginčo nagrinėjimas yra nutraukiamas. Nagrinėjant grožio paslaugų sektoriui kilusius ginčus, nustatyta, kad iš suteiktų grožio paslaugų, plaukų, veido, kūno, nagų masažo daugiausiai ginčų kyla dėl plaukų priežiūros paslaugų kokybės. Tai yra iš visų išnagrinėtų grožio paslaugų ginčų 73% ginčų sudaro būtent dėl plaukų priežiūros paslaugų kokybės. Kasgi yra grožio paslaugos? Tai yra veido ir kūno priežiūros paslaugos, plaukų šalinimas, masažas, išskyrus gydomąjį masažą, ilgalaikis makiažas, tatuiruotės ir kitos su veido ir kūno priežiūra susijusios paslaugos. Plaukų priežiūros paslaugos tai yra plaukų kirpimas, dažymas, šukuosenos formavimas, ilgalaikis plaukų sušukavimas, plaukų priauginimas ir panašiai. Nagų priežiūros paslaugos tai yra manikiūro, pedikiūro, dirbtinių nagų priauginimo ir kitos su nagų priežiūra susijusios paslaugos. Vartotojas, manantis, kad jo teisės buvo pažeistos, pirmiausiai privalo raštu kreiptis į pardavėją ar paslaugų teikėją ir nurodyti savo reikalavimą. Jeigu pardavėjas ar paslaugų teikėjas per 14 dienų nuo prašymo pateikimo dienos arba paslaugų teikėjų gavimo dienos nepateikia atsakymo arba nesutinka tenkinti vartotojo reikalavimo, vartotojas turi teisę raštu kreiptis į tarnybą dėl ginčo nagrinėjimo, dėl nagrinėjimo ginčo sprendimo neteisme tvarka. Dabar vartotojo ir pardavėjo paslaugos teikėjų ginčą nagrinėja tarnybos komisija. Tarnybos komisija išnagrinėjusi ginčą priima sprendimą. Jeigu šis sprendimas tarnybos yra nepriimtinas vienai ar kitai šaliai, tai dėl ginčo nagrinėjimo iš esmės viena ar kita ginčo šalis turi teisę kreiptis į bendrosios kompetencijos teismą. Noriu pažymėti, kad tarnybos komisijos sprendimas priimamas ne vėliau kaip per 90 dienų nuo prašymo gavimo dienos arba kai būna jau pašalinti prašyme nurodyti trūkumai. Terminas gali būti pratęstas neilgiau kaip 30 dienų. Abiejų ginčo šalių prašymui, kai vykdoma taikinimo procedūra, ginčo nagrinėjimas gali būti sustabdomas ne ilgiau negu 60 dienų.
Taip pat pažymėtina, kad sprendimas įsigalioja ir privalomas vykdyti ginčo šalims, jeigu ginčo šalis per 30 dienų nepareiškė ieškinio bendrosios kompetencijos teisme. Sprendimas laikomas vykdomuoju dokumentu ir gali būti vykdomas priverstinai Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodekso nustatyta tvarka. Sakykime, jeigu yra sprendime nurodyta, kad paslaugų teikėjas turi grąžinti arba atlyginti vartotojo patirtą žalą, tai reiškia per 30 dienų paslaugų teikėjas dėl šito sprendimo gali kreiptis į bendrosios kompetencijos teismą. Jeigu per 30 dienų paslaugų teikėjas nesikreipia į bendrosios kompetencijos teismą, kad sprendimo ginčas būtų išnagrinėtas iš esmės, šitas sprendimas tampa vykdomuoju dokumentu. Ir negrąžinus, sakykime, vartotojui pinigų arba neatlyginus patirtą žalą, vartotojas jau šiuo atveju gali kreiptis į antstolius dėl skolos arba nustatytos sumos išskaičiavimo. Taigi, kokiegi yra valstybinės vartotojų teisių apsaugos tarnybos sprendimai dėl ginčo esmės? Tai yra patenkinti vartotojų reikalavimus. Sakykime, kada vartotojas pateikia prašymą, kad jam būtų grąžinta visa sumokėta pinigų suma už atliktą nekokybišką šukuoseną arba plaukų priauginimą. Ir tarnybai surinkus reikiamus visus dokumentus ir priėmus sprendimą, kad, reiškia, visa informacija, kurią pateikia vartotojas, mokėjimai, patvirtina, kad ši paslauga buvo suteikta nekokybiškai, priima sprendimą tenkinti vartotojo reikalavimą. Kitas sprendimas gali būti iš dalies patenkinti vartotojo reikalavimus. Sakykime, vartotojas prašo atlyginti ne tik tai patirtus nuostolius su nekokybiškai atlikta šukuosena, bet taip pat ir paprašyti atlyginti kitos įmonės, kito paslaugų teikėjo suteiktą paslaugą. Ir tuo atveju, jeigu tai nebus tinkamai įrodyta, kad ši paslauga kito paslaugų teikėjo buvo suteikta būtent dėl nekokybiškai suteiktos pirminės paslaugos arba nebus pateikti patvirtinantis dokumentai, pinigų mokėjimo faktai, tai vartotojui gali būti priimtas sprendimas iš dalies patenkinti jo reikalavimus. Sakykime, pinigai sumokėti už pirminę paslaugą ir yra patvirtinantis dokumentai, tačiau dėl atliktų pataisymo, perdažymo pinigų patvirtinančių dokumentų nėra. Ir trečias sprendimo būdas, variantas yra atmesti vartotojo reikalavimus. Tai yra šiuo atveju, kada vartotojas nepateikia pinigų sumokėjimo patvirtinančius dokumentus už patirtas išlaidas, galbūt nėra pateikti kažkokie tai tinkami įrodymai, nuotraukos apie nekokybišką paslaugą, tai tuomet tarnybos komisija priima sprendimą atmesti vartotojo reikalavimus. Ginčų šalių pareiga pranešti vartojimo ginčus nagrinėjančiai institucijai, kai pareiškiamas ieškinys bendrosios kompetencijos teisme, prašant nagrinėti ginčą iš esmės. Taip pat pardavėjo ar paslaugų teikėjo pareiga per nustatytą terminą pranešti vartojimo ginčus nagrinėjančiai institucijai apie sprendimo įvykdymą arba neįvykdymą, kai priimamas sprendimas patenkinti vartotojo reikalavimus arba iš dalies patenkinti vartotojo reikalavimus. Kokios gi yra pardavėjų paslaugų teikėjų pareigos nagrinėjant vartotojų prašymus? Taigi, pardavėjas, paslaugų teikėjas gavęs vartotojo pretenziją arba prašymą, pirmiausiai šitą jo prašymą turi išnagrinėti neatlygintinai. Tai yra, negali būti reikalaujami iš vartotojo tam tikras apmokėjimas. Taip pat privalo vartotojui atsakyti per 14 dienų nuo vartotojo kreipimosi
gavimo dienos. Atsakymai vartotojui turi būti motyvuoti ir pagrįsti dokumentais. Kai netenkinami vartotojų reikalavimai arba juos tenkina iš dalies, atsakyme turi būti pateikta informacija apie vartojimo ginčų neteisminio sprendimo subjektą, kompetentingą spręsti vartojimo ginčą. Kokios yra tarnybos kompetencijos? Tarnyba prižiūri, kaip verslininkai laikosi Lietuvos Respublikos vartotojų teisių apsaugos įstatyme ir Lietuvos Respublikos civilinėme kodekse nustatytų vartotojų teisių apsaugos reikalavimų. Taip pat, ar rinkai teikiami ne maisto produktai atitinka ne maisto produktų saugą, kokybę, ženklinimą, nustatančius teisės aktų reikalavimus. Taiko įstatymų nustatytas poveikio priemonės. Noriu pažymėti, kad tarnyba nesprendžia ginčų dėl sveikatos priežiūros specialistų teikiamų sveikatos priežiūros paslaugų, kuriomis siekiama įvertinti, palaikyti pacientų sveikatos būklę ar stiprinti jų sveikatą, įskaitant receptų vaistams, medicinos prietaisams išrašymą, vaistų ir medicinos prietaisų išdavimą ir tiekimą. Tai reglamentuoja vartotojų teisių apsaugos įstatymo 19 straipsnio 2 dalies 7 punktas. Atkreiptinas dėmesys į tai, kad tarnyba vis gauna prašymų susijusių su asmens sveikatos priežiūros paslaugų teikimu, tai yra grožio injekcijomis. Pavyzdžiui, botulino toksino injekcijomis ar hialurono rūgšties injekcijomis, mezoterapijos procedūromis, kapiliarų šalinimo lazeriu ir kitomis grožio procedūromis, kurioms atlikti naudojami leidžiami vaistai. Lietuvos aukščiausiasis teismas nutartyje yra pasisakęs, kad grožio procedūros, kurių atlikimui yra naudojamos injekcijos, gali atlikti tik tai gydytojai. Tai yra gydytojas dermatovenerologas, plastinės ir rekonstrukcijos chirurgijos gydytojas, gydytojas veido ir žandikaulių chirurgas, gydytojas burnos, veido ir žandikaulių chirurgas. Estetiniais tikslais šias grožio procedūras gali atlikti tik tai gydytojas dermatovenerologas, invaziniu būdu užpildais estetinės, kosmetinės ir korekcinės procedūras, bei plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas, estetinės atjauninimo procedūras, naudodamas užpildus. Taip pat Lietuvos aukščiausiojo teismo nutartyje yra pažymėta, kad verstis medicinos praktika gali tik sveikatos priežiūros įstaigoje, turinčioje licenciją teikti asmens sveikatos priežiūros paslaugas dirbantis gydytojas. Gydytojas turi turėti Lietuvos Respublikos teisės aktų nustatytą tvarką išduotą ir galiojančią medicinos praktikos licenciją verstis medicinos praktiką pagal profesinę kvalifikaciją. Verstis gydytojo dermatovenerologo, plastinės ir rekonstrukcijos chirurgijos gydytojo, veido ir žandikaulių chirurgo, burnos, veido ir žandikaulių chirurgo praktika. Pažymėtina, kad Lietuvos aukščiausiasis teismas pasisakė prieš visas estetinės, kosmetinės ir korekcinės procedūras atliekamas invaziniu metodu nesveikatos priežiūros įstaigose ir neprofesinę kvalifikaciją tokioms procedūroms atlikti įgijusiems asmenims. Noriu pabrėžti, kad kai gaunami prašymai dėl nekokybiškai atliktos, pavyzdžiui, botulino injekcijos, pastebėtina, kad šitas botulino injekcijas suteikia ir grožio salonuose dirbantis darbuotojas. Iš Lietuvos aukščiausio teismo nutarties matyti, kad tampa aišku, kad būtent tik tai medicininė praktika, sveikatos priežiūros įstaigoje dirbantis darbuotojai ir turintys licenciją, tai yra gydytojai, šias tik tai tokias paslaugas gali atlikti. Ir dar kartą, kaip aš sakau, turintys licenciją kaip gydytojo praktiko ir dirbantis licencijuotojo asmens sveikatos priežiūros įstaigoje.
Jokių būdų tokių paslaugų, kai naudojamos injekcijos, adatos, pavyzdžiui, botulino toksinui suleisti, negali būti atliekamos grožio salonuose. Kokie dažniausiai kyla vartotojų, dėl ko dažniausiai vartotojai skundžiasi? Tai yra dėl nekokybiškos paslaugos. Pavyzdžiui, plaukai buvo nudažyti ne ta spalva, po depiliacijos plaukų nesumažėjo, priaugintos sruogos susivėlė ir iškrito, nagų lakas tą pačią dieną atsilupo, plaukuose atsirado pleiskanos, veidą ir kūną išbėrė po suteiktos lazerio paslaugos. Per ryškus ar nesimetriški antakiai po permanentinio makiažo, pažeisti nagai ir panašiai. Taip pat vartotojai skundžiasi dėl nesuteiktos paslaugos. Pavyzdžiui, plaukų priauginimui nebuvo vartotojų lūkesčius atitinkančių plaukų sruogų arba neveikia plaukų šalinimui naudojamas lazeris. Taip pat vartotojai reikalauja sumažinti prekės paslaugos kainą arba grąžinti už nekokybiškai suteiktą paslaugą sumokėtus pinigus. Neatlygintinai pašalinti prekės paslaugos trūkumus, ištaisyti nekokybiškai atliktą, pavyzdžiui, permanentinį makiažą, pašalinti nekokybišką tatuiruotę, perdažyti plaukus, perlakuoti nagus ir panašiai. Taip pat reikalauja pakeisti, panaikinti ir nebetaikyti nesąžiningų sąlygų. Pavyzdžiui, paslaugų teikėjų internetinėje svetainėje skelbiamos akcijos. Šiuo aspektu norėčiau pasakyti tai, kad vartotojai reiškia nusiskundimus dėl to, kad jie internetinėje svetainėje tam tikro paslaugų teikėjo randa akcijas. Ir akcijose būna pranešama, kad skubėkite po 20 valandų šita akcija baigsis. Vartotojas, aišku, skuba, nusiperka kažkokią tai paslaugą ar prekę ir staiga ne tai, kad po 20 valandų šita akcija yra skelbiama ir savaitę, ir mėnesį. Taigi, tai va tokios informacijos skelbimas neturėtų būti pateikiamas. Kreipdamasis į tarnybą, vartotojas turi pateikti pinigų sumokėjimą už suteiktas paslaugas patvirtinančio dokumento kopiją, sutarties, dėl kurios kilo ginčas kopiją, jei sutartis buvo sudaryta raštu, pretenzijos paslaugų teikėjų kopiją ir paslaugų teikėjo atsakymo kopiją, jeigu atsakymas buvo gautas raštu. Įrodymus patvirtinančius galimą paslaugų nekokybiškumo faktą, suteiktų paslaugų rezultatų nuotraukas, filmuotą medžiagą ir panašiai. Jei vartotojas patyrė papildomą žalą, pavyzdžiui, sveikatos sutrikimus, turėtų būti pateikiami žalą patvirtinantis įrodymai, pavyzdžiui, gydytojo išrašai, receptai, pinigų sumokėjimo už pirktus vaistus patvirtinantis dokumentai ir kita. Kokiosgi vartotojo teisės gavus nekokybišką prekę ar paslaugą? Tai yra nemokamai pašalinti prekės paslaugos trūkumus, nemokamai pakeisti netinkamos kokybės prekę, paslaugą tinkamos kokybės preke paslauga, sumažinti prekės paslaugos kainą, nutraukti sutartį ir grąžinti sumokėtą kainą. Vartotojas dėl nekokybiškos paslaugos patyręs žalą sveikatai turi teisę reikalauti atlyginti dėl to patirtus nuostolius. Pavyzdžiui, gydymo išlaidas ir panašiai. Kokiagi paslaugų teikėjo pareiga suteikti informaciją? Prieš sudarant paslaugų sutartį, paslaugų teikėjas privalo suteikti klientui išsamią informaciją susijusią su teikiamų paslaugų prigimtimi, jų teikimo sąlygomis, paslaugų kaina, paslaugų teikimo terminais, galimomis pasekmėmis bei kitokią informaciją turinčią įtakos kliento apsisprendimui sudaryti sutartį. Prieš sudarydamas vartojimo sutartį, kuri nėra nuotolinė ar ne prekybos patalpose sudaroma sutartis, verslininkas privalo aiškiai ir suprantamai suteikti vartotojui būtiną, teisingą, išsamią ir neklaidinančią informaciją.
Informacija vartotojui turi būti suteikta valstybinė kalba. Kas yra nuotolinė sutartis? Nuotolinė sutartis sudaroma tarp verslininko ir vartotojo. Šalys fiziškai nėra kartu vienoje vietoje. Naudojamos tik ryšio priemonės. Internetu susirašinėjimai trumposiomis tekstinėmis žinutėmis ar elektroniniu paštu ir panašiai. Gali būti susitarimas ir telefonu. Šiek tiek apie dovanų čekių informavimą. Pardavėjas privalo tinkamai informuoti vartotoją apie dovanų čekio galiojimo laiką ir kitas jo panaudojimui būtinas sąlygas. Priešingu atveju pirkėjas turi teisę reikalauti per protingą terminą vienašališkai nutraukti sutartį ir pareikalauti grąžinti sumokėtą kainą bei atlyginti patirtus nuostolius. Dovanų čekiai į pinigus nėra gryninami. Nepasinaudojus dovanų čekiu dėl subjektyvių priežasčių, praleisto termino, neradus tinkamų prekių ir panašiai, ne dėl pardavėjo kaltės, prarandama teisė įsigyti daiktus už dovanų čekyje nurodytą sumą. Kokiagi informaciją paslaugų teikėjas turi pateikti savo internetinėme tinklalapyje? Prieš sudarydamas nuotolinę sutartį, verslininkas privalo aiškiai ir suprantamai suteikti vartotojui šią informaciją. Duomenys apie verslininką – vardas, pavardė, pavadinimas, teisinė forma. Kontaktinius duomenys – buveinės adresas, telefono numeris, elektroninis paštas. Pagrindinės prekės paslaugos savybės. Bendra prekių ir paslaugų kaina, įskaitant mokesčius ir papildomas išlaidas, mokėjimo būdus. Sutarties vykdymo tvarka bei teisė atsisakyti sutarties. Pažymėtina, kad pareiga įrodyti, jog informacija yra suteikta vartotojui, tenka verslininkui. Verslininko prievolė pateikti nuorodą į elektroninį ginčų sprendimo platformą. Europos Sąjungoje įsisteigę elektroninės prekybos ir paslaugų sutartys sudarantis komercinės veiklos subjektai ir Europos Sąjungoje įsisteigusius elektroninės prekyvietės pateikė savo interneto svetainėse elektroninę nuorodą į elektroninio ginčų sprendimo platformą. Nuoroda turi būti lengvai prieinama vartotojams. Internetinėme tinklalapyje turi būti nurodyta informacija apie vartojimo ginčus nagrinėjančius subjektus. Pavyzdžiui, ginčai dėl sutarties netinkamo vykdymo ar nevykdymo neteisme nagrinėjami Lietuvos Respublikos vartotojų teisių apsaugos įstatymo nustatyta tvarka valstybinėje vartotojų teisių apsaugos tarnyboje. Nurodoma adresą, telefono numeris, internetinės svetainės adresas ir prašymo pateikimas per EGS platformą. Kokia informacija ir kas tai yra informacijos pateikimas patvarioje laikmenoje? Vartotojų teisių apsaugos įstatymo 2 straipsnio 9 dalyje yra nurodyta, kad patvarioji laikmena tai priemonė, kuri leidžia vartotojui ar pardavėjui, paslaugų teikėjui saugoti asmeniškai jam skirtą informaciją taip, kad informacija tam tikrą laiką būtų prieinama ir kad saugoma informacija būtų galima atkurti nepakitusią, tai yra popieriuje surašyti spausdinti dokumentai, USB atmintinės, kompaktinių diskų įrenginiai, skaitmeniniai vaizdo diskai, atminties kortelės arba standieji kompiuterių diskai, elektroniniai laiškai ir kitos priemonės. Europos Sąjungos teisingumo teismo sprendime dėl privalomos informacijos pateikimo patvarioje laikmenoje yra pažymėta, kad informacijos pateikimas interneto puslapyje, kai vartotojas prieš atlikdamas mokėjimą patvirtina, padėdamas specialiai tam skirtą varnelę, nėra tinkamas, nes taip informacija nėra skiriama vartotojui asmeniškai.
ir neužtikrinama, kad jos turinys nebus pakeistas ir ji bus prieinama reikiamą laiką, o vartotojui nesuteikiama galimybė tą informaciją saugoti ir kaip tokią atgaminti. Šiomis aplinkybėmis toks informavimo būdas neatitinka sąvokos patvarioji laikmena. Kaipgi turėtų panašiai atrodyti vartotojui pateikta informacija, kad jisai gautų ne tik tai, sakykime, informacijos pranešimą elektroniniu paštu apie kainą, kur pristatomas, sakykime, prekės, bet taip pat ir kad būtų pateikta informacija apie pirkimo taisyklės, sąlygas nepakitusi. Tai tokį pavyzdėlį aš jums galiu parodyti. Tai yra, sakykime, gauna vartotojas pranešimą. Sveiki, dėkojame, kad perkate mūsų internetinėje parduotuvėje. Jūsų pirkinių krepšelis sėkmingai apmokėtas. Prekę paštomate galėsite atsiimti per 1-5 darbo dienas, pagauto patvirtinimą SMS žinute ir elektroniniu paštu. Paštomate siunta laikoma 3 kalendorinės dienas, vėliau jį grąžinama į sandėlį ir pakartotinai siunčiama susiekus klientui. Jūsų užsakymo informacija. Nurodomas prekių krepšelis, apmokėjimo data, užsakymo pristatymas, atsiėmimas paštomate bei pateikiama nuoroda į prekių pirkimo taisyklės, kur, sakykime, vartotojas paspaudžia varnelę, kad su pirkimo taisyklėmis susipažino, bet jeigu šita informacija, tos taisyklės nepatenka, vartotojas negauna patvarioje laikmenoje, pavyzdžiui, kaip šiuo atveju, tiesiog aktyvi nuoroda, ir toj nuorodą atsidarius, jisai jau tos informacija nebepakeičiama, jisai gauna tokią, kokia buvo. Tai šiuo atveju šitas informacijos pateikimas laikomas teisingu ir pateikimas būtent tada yra patvarioje laikmenoje ir pristatymo kaina. Kokios yra nuotolinės sutartys telefonu? Nuotolinės prekybos sutartys sudarančios šalys taip pat gali kartu naudoti kelias skirtingas nuotolinio ryšio priemonės. Pavyzdžiui, ne tik interneto svetainė, bet ir telefoną. Tai, kad nuotolinės prekybos sutartys sudariusios šalys vėliau susitinka paprastai tuo metu, kai pristatomos prekės, suteikiama paslauga arba atliekamas mokėjimas, neturėtų pakeisti šios sutarties kaip nuotolinės prekybos sutarties esmės. Įpareigojanti rezervacija padaryta, pavyzdžiui, telefonu susitariant, kad vartotojas tam tikrų laikų pasiims prekes arba jam bus suteiktos paslaugos, būtų nuotolinės prekybos sutartis. Verslininkas, kuris skambina vartotojui telefonu siekdamas sudaryti nuotolinę sutartį, pokalbio su vartotoju pradžioje privalo atskleisti savo tapatybę, vardą ir pavardę ar pavadinimą įmonės, nurodyti komercinį pokalbio tikslą. Verslininkas privalo patvirtinti pasiūlymą vartotojui patvarioje laikmenoje, tai yra, pavyzdžiui, pranešti elektroniniu paštu patvirtinimą. Nuotolinė sutartis laikoma sudaryta, kai vartotojas pasirašo pasiūlymą arba išsiunčia verslininkui savo rašytinį sutikimą. Kaip ir vykdomas sutarties nutraukimas? Vartotojas turi teisę, nenurodydamas priežasties, per 14 dienų atsisakyti nuotolinės sutarties, išskyrus numatytas išimtis. 14 dienų sutarties atsisakymo terminas prasideda nuo sekančios dienos, kai gaunamos prekės. Paslaugų sutarčių atveju nuo sutarties sudarimo dienos. Yra išimtis. Nuotolinės sutarties nutraukimo, tai yra sutartims dėl apgyvendinimo, prekių vežimo, automobilių nuomos, viešojo maitinimo ar laisvalaikio paslaugų, jeigu sutartyje nustatyta konkreti paslaugų teikimo data ar laikotarpis. Jeigu verslininkas nepateikia vartotojui informacijos apie teisę atsisakyti sutarties, vartotojas turi teisę atsisakyti sutarties per 12 mėnesių nuo paslaugų sutarties sudarimo dienos. Jeigu verslininkas pateikia vartotojui
Civilinio kodekso 6.228 prim 7 straipsnių 1 dalies 7 punkte nurodyta informacija per 12 mėnesių nuo paslaugų sutarties sudarymo dienos, sutarties atsisakymo terminas pasibaigia po 14 dienų nuo tos dienos, kurią vartotojas gauna tą informaciją. Teisė atsisakyti sutarties. Tai yra kliento intereso prioriteto principas. Kliento teisė vienašališkai nutraukti paslaugų teikimo sutartį. Paslaugų teikėjo teisė reikalauti iš vartotojo atlyginti visas protingas ir pagrįstas išlaidas. Paslaugų teikėjas gali reikalauti tik tiesioginių nuostolių atlyginimo, o galimybės reikalauti atlyginti negautas pajamas pagal paslaugų teikimo sutartį įstatymas nenumato. Kokios gi gali būti nesąžiningos sutarčių sąlygos? Vartotojų teisių apsaugos įstatymo 6 straipsnėje pažymėta, kad pardavėjai ir paslaugų teikėjai, siūlydami įsigyti ir teikdami prekes ir paslaugas vartotojams, privalo laikytis sąžiningo verslo praktikos. Prekės ir paslaugos turi būti siūlomas taip, kad vartotojui būtų aiškus pasiūlymo komercinis pobūdis. Civilinio kodekso 6.163 straipsnio 1 dalyje yra nurodyta, kad šalys privalo elgtis sąžiningai ir esant iki sutartiniams santykiams. O 3 dalyje pažymėta, kad šalis, kuri pradeda dėrybas dėl sutarties sudarimo ar derasi nesąžiningai, privalo atlyginti kitai šaliai padarytus nuostolius. Laikoma, kad dėrybos pradedamos ar deramasi nesąžiningai, kai dėrybų šalis neturi tikslo sudaryti sutartį. Taip pat atlieka kitus sąžiningumo kriterijų neatitinkančius veiksmus. Lietuvos aukščiausiasis teismas civilinėje byloje yra pasisakęs, kad pagal visuotinai pripažįstamus teisės principus niekas negali turėti naudos iš savo neteisėtų veiksmų, o iš neteisės negali atsirasti teisė. Pavyzdžiui, paslaugų teikėjas, neturėdamas leidimo higienos paso, suteikiančio teisę teikti grožio paslaugas ir apie tai neinformavus vartotojo, jog teisė šios paslaugos teikti negali, visgi šias paslaugas suteikė ar ketino suteikti. Tai yra vykdė neteisėtus veiksmus. Todėl šiuo atveju negali atsirasti teisėti padariniai. Tai yra reikalavimas sumokėti avansinį mokestį už paslaugas, kurių paslaugų teikėjas neturėjo teisės suteikti. Pagal Civilinio kodekso 6.200 straipsnio 1 dalį šalis privalo vykdyti sutartį tinkamai ir sąžiningai. Civilinio kodekso 6.38 straipsnio 3 dalyje nustatyta, kad kiekviena šalis turi atlikti savo pareigas kuo ekonomiškiau ir vykdydama prievolę bendradarbiauti su kita šalimi. Tai yra šalių pareiga kooperuotis. Pretenzijų sprendimo tvarka yra paremta šalių bendradarbiavimo pareiga ir yra privaloma abiejoms šalims. Pretenzijų pareiškimo vietoje tvarka yra būtina, siekiant operatyviai reaguoti į sutarties netinkamą vykdymą ir suteikiant paslaugų teikėjų galimybę nedelsiant šalinti neigiamas aplinkybės. Tai kaipgi reikėtų išvengti ginčo? Verslininkui suteikti išsamią ir neklaidinančią informaciją apie save, paslaugos savybės, bendrą paslaugų kainą, į kurią įskaičiuoti mokesčiai, sutarties sąlygas, informaciją pateikti patvarioje laikmenoje, sutarties atsisakymo teisę ir pasekmes, apmokėjimo sąlygas, ginčo nagrinėjimo tvarką. Vartotojui susirinkti informaciją ir klausti apie paslaugos teikėją, paslaugos savybės, specialiuosius reikalavimus, prašyti įrašyti į sutartį, perskaityti visą gautą informaciją, nedelsiant informuoti apie neatitikimus, pateikti įrodymus.
Daugiau informacijos galite rasti tarnybos internetiniame tinklalapy ir socialiniuose tinkluose.